18, 19, 20. Mokyvežiai gimtadienio pasiūlymai. Vandens šildytuvams iki 35, o dušo kabinos bei vonios aksesuarai iki 40% pigiau. Mokyvežiai. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV. Jau ir išmaniojoje televizijoje Video Noma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete. Pirmadienio kovo 9 dienos laidoje. Policijos pareigūnai kovo 8 proga sveikino visas moteris. Vilainiečiai linksminosi jubiliejiniame 20-ajame Kazimierinių kermošiuje. Istorikas Vaidas Banys pakvietė pasivaikščioti po senamiestį ir susipažinti su mūsų mieste gyvenusiomis ypatingomis moterimis. Tradicinė dailės mokytojų paroda kultūros centre šiemet sužavėjo spalvingais pasakojimais. Gražia tradicija tapo kasmet kovo 8-osios proga moteris sveikinti policijos komisariato pareigūnams. Pirmosios pavasario gėlės tulpės pradžiugino ne tik pačias vairuotojas, bet ir kartu su automobilius vairuojančiais vyrais važiavusias keleives. Turbūt kiekvienas stabdomas uniformuoto pareigūno tikėjosi ne tokio malonaus gesto, o kokiu nors reikalavimu. Tačiau šventės proga gėlės ir nuoširdus palinkėjimai atsakingai vairuoti daug geriau nuteikė ir vairuotojas, ir pareigūnus. O jau turbūt bus metų 10, kaip darom tokią akciją kovo 8 tarptautinėms moters dienos proga, išvažiuojam į gatvę, sveikinam vairuotojas, keleivis. Šiemet pasitelkėm policijos rėmėjus, jaunosios policijos rėmėjus. Nebaudžiamumo akcija, sakykim, graži, ta prasme, šventė. Moteris pasveikinam, palinkim gero kelio, visi šypsosi. Ar moteris geros vairuotojai? Taip, neprastesnės negu vyrai. Ar yra kažkas pasikirti? Šiais laikais jau nebe. Ar pažeidimų pasitaiko, va tokių, jūsų matot kažkas? Ne. Tvarkingai visi važiuoja. Kas didžiausi pažeidėjai yra kelyje? Nu, sunku pasakyti. Įvairiaus amžiaus žmonės yra tiek vyresni, tiek jaunesni. Tam tikri pažeidimai, sakykime, yra būdingi jauniems, vyresniems vairuotojams. Jauniems gal daugiau greičio viršėjimas, chuliganiškas vairavimas, vyresniems ženklinimo, kelio ženklų nepaisimas. Kas labiausiai padeda užtikrinti saugumą keliuose? Visos priemonės yra naudingos, tiek ir akcijos, tiek ir stebėjimo kameros, tiek ir tam tikri policijai reidai. Be abejo, žmonių sumaningumas vairuoti taipogi turi didelę reikšmę. Jubiliejinis 20-asis Kazimierinių kermošius Vilainių kultūros centre neišsigando ligų ir sulaukė nemažai prekybininkų, koncertuotojų ir žiūrovų. Šventę organizavusi Vitalija Augulienė džiaugiasi, kad vilainiečių mėgiamas renginys yra linksmas ir spūdingas. Šiemet jau 20-asis kaziukas Vilainiuose, ko labai džiaugiuosi, kad sulaukėme tiek daug. Ir galvoju, kad jokios epidemijos gerai nuotaikai ir nusiteikimui nebaisios. Tas matyti šiandien ir salėje, iš susirinkusių nemažai žiūrovų būrio, prekybininkų gretos truputį paretėjo, bet nieko tokio. Kiekvienas apsisprendžia jam dalyvauti ar ne. Na, o koncertas gražus taip pat atvyko pas mus iš Raudondvario kultūros centro, liaudiškos muzikos kapela Raudonpilis. Ir folkloro ansamblis Piliarožė. Praktiškai visada stengiuosi kviesti naujus kolektyvus, kad kuo daugiau su naujais kolektyvais susipažintų ir pamatytų, išgirstų. Visi tie darbeliai, Kaziuko, ar ir vilainiečiai pasiruošė kažką išmoko naujo, ar turit prekybininkus iš kažkur toliau? Šiemet, vat, kaip ir minėjau, paretėjo gretos, norinčių iš kitur atvykti prekiauti. Tai pagrindas sudaro mūsų rankdarbių kraitės moteris, taip pat yra Šlapaberžės konditerija atvykusi, taip pat Kėdainių rajono paraplegikų asociacija su savo daug pintų gražių darbų. Na ir verbos tradicinės yra. Visko galima tikrai, kiekvienam skoniui, manau, kad prekę galima išsirinkti tikrą lietuvišką. Darbščios Vilainių krašto moteris dalyvauja kultūros centre suburiančiose rankdarbių kraitės edukacijose. Tačiame kermošiuje netruko įvairiausių grožybių ir papuošalų, ir dėžučių, ir margučių, verbų, mezginių bei įvairių skanumynų. Na, kaip matote, tai darbai yra iš pagrindiai iš odos, gaminame ir iš veltinio, žodžiu. Priemonės pasirinkam labai įvairias. Kas arčiau dūšio? O išmokome, tai lankome klubą, rankdarbių kraitį ir mokomės vienos iš kitų. Ir dekupažą darome, ir sakykime, ir juostas pinti mokomės, kviečiamės edukatorius.
Taip kad smagu pas mus. Iš kur tu idėjų semėtės, iš kur visokių tų gėlyčių išmokst? Iš aplinkos, iš gamtos, taip pat žinoma, pavartome ir internetinius puslapius. Ir kas labiausiai paklausiausia? Oi, sunku pasakyti, žinok, kad kiekvieną kartą žmonės būna nenuspėjami ir nuperka vis kitaip. Labai sudėtinga atspėti, kas bus ant bangos. Bet vis tiek, moteris mėgsta papuošti. Žinoma, kiekviena moteris nori būti graži. O mes tam ir stengiamės, tam ir dirbam. Kėdainiečiams koncertavę Raudondvario muzikantai tikino, jog kiekviena šventė padeda užmiršti rūpesčius ir tampa linksma pramoga tiek patiems atlikėjams, tiek žiūrovams. Kolektyvas egzistuoja jau 16 metų. Mes dainuojam daugiausiai kompozitorių parašytas dainas. Aišku, jos jaudiškos. O dabar kaip tik atšventėm Gaižausko, paminėjom Raudondvario buvo kapelų šventę. Atminti Gaižauskui paprasčiausiai, jo kūrinių daug visi parašė, dalyvavom. Ar nesunku, nesudėtingai išmokti naujus kūrinius? Kiek tų kūrinių jau mokai? Oi, tų kūrinių mes daug turim, nes sunku čia suskaičiuoti. Aišku, tam amžiui šiek tiek sudėtingiau įsisavinti kūrinius, bet stengiamės, repetuojame ir padarom. Įvairių tų švenčių būna ir pilį, ir važinėjom po Lietuvą, kur kviečia, ten važiuojam iš tikrųjų. Dalyvavom ir dainų šventį, dalyvavom 3 kartus jau dainų šventėje, per tą 16 metų. Nu, labai džiaugiamės, kad turim ir dainininkės balsingas, tik tai gaila, kad jaunimas nepapildo mūsų gretų. Kaip negaila, sensta vis tiek kolektyvas, kviečiam, bet ne visuomet prisikviečiam tų jaunų žmonių. Ko priklauso gera nuotaika? Ar nuo susirinkusių žmonių, kaip jie palaiko, kaip jie džiaugiasi, ar nuo pačių nuotaikos? Jeigu patys nenusiteiksim, nenuteiksim ir žiūrovų. Čia abipusis ryšys. Ir patys turim būti linksmi ir žiūrovai turi palaikyti. Kolektyva visuomet yra gera, kada susirenka bendraminčiai. Atsipalaiduot po darbų, kas nedirba pensininkams, šiek tiek praskraidina gyvenimą. Daug pamatom, Lietuvą pamatom gražėjančią. Ir Kėdainiai žiūri taip išgražėję, susitvarkę, labai fain. Šiemet sukanka 110 metų po revoliucijos raganų pagimdytos moters dienos. Tad kovo 8-ąją istorikas Vaidas Banys draugė su Stepo sala pakvietė pasivaikščioti po Kėdainių senamiestį ir susipažinti su mūsų mieste gyvenusiomis moterimis, didvyrėmis ir kankinėmis, paprastomis miestietėmis ir grafienėmis ir tomis, apie kurias garsiai nekalbama lik šiol. O kelionė prasidėjo prie žymiosios gydytojos Teklės Bružaitės namų. Nes šventės sumanytojos visiškai netokios šventės norėjo, kokia dabar ta šventė yra čia ir kur visos moteris švenčia. Jos tikrai netaip turi švęst, kaip sugalvojo Klara Cetkin ir visos tos socialdemokratės, socialistės. Šios moteris, kurios sugalvoja visą šitą šventę. Tai mes truputėlį prisitaikydami prie tokios konjunktūros bendrosios pašnekėsim apie moteris Kėdainių istoriją. O jos buvo visokios, mes jas ir prisiminsim nuo 16 amžiaus, pradėsim nuo kokios nors, tarkim, Kiškaitės Radvilinės ir baigsim 20 amžiaus įvairiausiam peripetijom ir smagiais ir nesmagiais ir tais, kuriais tik pašnipždom kalbėdavo ir taip pat pašnipždom kalbėdavo jau ne iš tokios pusės blogesnės ar kažkokios merkiančios, bet jau iš to, kur dalyvaudavo įvairiuose baisiuose įvykiuose 20 amžiaus vidury, kur merginos ir jaunos eidavo į kovą ir žūdavo, ir jas ten numesdavo ir niekindavo. Apie viską pašnekėsim, apie tai, kaip tas moters vaidmo keitėsi epochų bėgį. Tų asmenybių yra tokių, kur gal net nesinori kartais minėti, arba mes galbūt apie tokias tendencijas, nes kaip asmenybės galbūt vieną kitą paminėsim kokią, kad ir tą pačią minėtą Radvilaitę, kad ir vieną kitą žmoną didikų, arba kai kurias kokią nors kitą Radvilaitę, kuri savo jau kitom epochom jau galėjo savo leisti to, ko negalėjo, tarkim, kokios 16 amžiaus moteris. Jau po to ateina moterų amžius, 18 amžiaus pabaiga, 19 pradžia, kur moteris vis daugiau savo gali leisti ir kuo toliau to iki tokio lygmens, kad tai tampa nebepakenčiama. Apie daug ką pašnekėsim, nebūtinai tai yra asmenybės, nes visų asmenybių mes galbūt tik tai paminėsim, kad ir štai mes esam už mūsų nugaros viena didžiausia 20 amžiaus asmenybių, tai Teklė Bružaitė, kurie žino visi, tie, kurie nežinojo, paskaitinės, išgirs, tai
Tai įvairio, apie įvairias moteris. Raganų būta Kėdainiuose. Dabar jų yra. Ne čia nebūtinai reikia apie praeitį šnekėt. Tai raganų ir įvairiausių žiniuonių. Ir tokių, kur gal ir nemokėjo burt, bet buvo dar baisesnės už tikras raganas. Nes tikros raganos jos nėra labai, jos yra kildinamos iš dažniausiai tas neigiamumas iš jų tokios socialinės atskirties ir kitokio atrodymo. Tačiau jos nebūtinai valgydavo jaunas mergaites ir berniukus, jos tiesiog gydydavo, dažnai jos turėdavo žinių žymiai daugiau. Tokių Kėdainių istorijų labai daug nebuvo. Tačiau jos buvo, kiekviena moteris savotiškai buvo ragana, kiekviena. Ypač viduramžiais tai buvo tiesiog pabrėžiama. Ir mes šiek tiek paliesim ir tos burtus, tam tikrus burtus, tam tikrus dalykus, kuriuos žinojo moteris, norėdamas prisivilioti vyrą, jos mokėdavo kai kurios dalykėlius, kai kurios mišinukus, kai kurias vaistažolės žinojo, kurių įbėrus ir įdavus tam tikrose vietose ir tam tikram vyrui, jis tikriausiai neturėjo jokių šansų atsilaikyti. O kurtizanių? Lietuviai truputėlį kitaip jas vadino, bet jos buvo. Jos buvo netgi šitoje gatvėje, kur mes esam, keliose čia aplinkui, keliose vietose, kurios dirbdavo, užsidirbdavo savo pragyvenimui, taip kaip mokėdavo, nes tos moteris, jos iš principo tuo gyvenimo būdu nesiskyrė nuo labai turtingų moterų, kurios medžiodavo šiek tiek turtingesnius. Tik tai būdai gal šiek tiek skyrėsi. Vienos galbūt buvo vadinamos, tai kaip jūs paminėjot, kurtizanės skambiai, o tos, kurios medžiodavo gal truputėlį paprastesnius kur nors austerijose ar smuklėse, jos tiesiog buvo kitaip vadinamos, bet iš principo koks tarp jų skirtumas. Žygio dalyviai pabuvojo miesto rūsiuose, kur buvo kankintos didvyrės, kriptose, kur buvo iškilmingai palaidotos kilmingosios, ir vietas, kur klientų laukė laisvo elgesio moterys, o kas iš drįso galėjo paragauti į raganų paruošto užpilo. Kėdainių kultūros centro foje pasipuošė spalvingais ir individualiais dailės mokytojų kūrybiniais darbais, kurie šiemet pasakoja įdomias ir meistriškas kiekvienos kūrėjos istorijas. Nes paroda šiemet pavadinta Aš tau papasakosiu apie. O akį traukia įvairiausiomis technikomis atlikti darbai. Nes mūsų krašto pedagogai ir svečiai tikrai nuostabūs kūrėjai. Nuotaikos, aišku, geros pavasarinės, nes papuošė tokia paroda. Jinai yra tradicinė dailės mokytojų, kovo 8-osios proga. Kažkaip netenka prisiminti, kad dalyvautų vyras mokytojas šioj parodoj, tai todėl ta kovo 8-oji taip ir lieka ta tradicija ir dalyvauja dailės mokytojos, dailės mokyklos ir gimnazijų mokytojos. Turim taip pat dvi viešnės iš Kauno Vienožinskio menų centro, tai mūsų viešnios tekstilininkės ir jau nebe pirmą kartą. 18 dalyvių šiais metais, gana gausi paroda ir turim labai plačią tokią technikų įvairovę turim. Ir fotografiją, ir makrofotografiją, ir tapybą, ir štai turim netgi segės iš žalvario sidabro ir mišrė technika, odos technika, karpinius taip pat, gana tokia įvairis savo technikomis paroda. Ir tikrai žaisminga pavasariška ir malonu, kad mūsų dailės mokytojas, tą tradiciją tęsia, nepavargsta, rodo aktyvumą dalyvauti kiekvienais metais, žinoma, gal ir būrelio pirmininkė daug įdeda organizacinių dalykų į šią parodą. Tai tiek, kviečiam apsilankyti. Kokia paroda šiandien čia eksponuojama ir būtent ką įdomaus kolegų darbuose? Paroda vadinasi, aš tau papasakosiu apie, o apie ką, tai autorių kiekvienas atskleidžia, papasakoja savitai. Ir labai žinokit, džiaugiamės, kad tie darbai nėra panašus, jie yra individualūs ir tikrai labai gaus su savo technika atlikimo ir žanrais įvairiais. Tikrai netradicinė tokia paroda ir gana gausus dalyvių skaičius. Na, žinote, esame dailės mokytojos tiek iš Kauno kolegijos menų fakulteto dėstytojos, viena tekstilininkė Birutė Sarapienė, kita odininkė Lolita Grabauskienė. Tai tikrai laiko to
ne visiems užtenka, kaip pedagogai, ar kolegijoje, ar dailės mokykloje, ar gimnazijoje, pro gimnazijoje, to laiko tikrai yra trūkumas, bet yra svarbiausia, kad atsiranda tas noras kurti. Ir turbūt, kai kūrime, mes atsipalaiduojame, pamirštam to savo rūpėšius, kažkaip pasitelkiam tą savo vidinę dvasę, visą energiją ir visą tai perteikiam savo darbuose. Kas galbūt kažkokias parodas kitas organizavo, ar tik čia kultūros centre eksponuojate? Eksponuojamės kultūros centre, tačiau pernai, kad ir, sakykime, mūsų Albina Mackevičinė karpinių autorė, jos paroda dabar yra savivaldybėje ir tikrai eksponuojama ir renginai ir jos vainėse, taip pat pernai Marijos buvo paroda su autorium fotografu kaip tik, na, kažkur, ar mokykloje pats eksponuojama, ar keičiamės parodoje, pabendravom ir pabūnam kažkaip, tai tas keitimas toksai vyksta, bet tai, kad čia va mes susibūrėm, čia kaip jau mūsų tradicija ir be kurios mes tikrai jau nebegalime. Nuo kovo 8 iki kovo 8, koks tas kūrybinis laikotarpis buvo ir ką norit šiandien papasakoti? Tai yra buvo toks geras kūrybinis laikotarpis, kad yra apie ką papasakoti, reiškia, buvo aplinkui visokiausių įvykių, nutikimų, pasvarstymo ir šį kartą tas parodos pavadinimas. Visą laiką, kaip moteris sako, tu sugalvok parodos pavadinimą. Ir man kažkaip tai visą laiką galvoju, skamba tokia daina, nežinau, norite iki vakarą, aš tau papasakosiu apie Paryžių ir visas vadinusias mane vardu. Nu gerai, Paryžių, tegu nuėmiau ir pasiliko, aš tau papasakosiu. O šį kartą, žinot, aš visą laiką, iš pradžių tai jokavau, kad kokie dažus atidarau, tokiais įpaišau. Bet dabar netyčia tokie pasenė geltoni. Tai dabar mano toks periodas geltonasis. Ir aš visą laiką noriu papasakoti, visada, belieką paaišyčiau, ar mėlynai, ar geltonai, ar raudonai, apie tai, kas pavyzdžiui šalia ir visą laiką, lyg tai nematoma, bet tai brangu, kad be to tu tiesiog negali būti. Ir vat aš nupiešiu tiltelį, atrodo, kas čia tokia, ne? Bet tu kaip pagalvoji, pavyzdžiui, kad yra apie savo gyvenimą. Va tas tiltelis į vandeniuką kažkokį, tai visą laiką būna juk toks brangus, ar ne taip? Juk tu jo visą laiką pasielgsi, aš nežinau, kaip kitiem būna, bet man būna būtent taip. Tai va, aš norėjau papasakoti apie tuos dalykus, kurie yra, atrodo, nematomi, labai paprasti, bet man be galo brangus. Šventinėme antradienio laikraščio Kėdainių mugė numeryje skaitykite apie mažai žinomus, tačiau šviesius kėdainiečius, kurie dirba mūsų rajonui ir garsina mūsų kraštą Lietuvoje. Šių metų kovo 11-ąją, kaip ir visas valstybinės šventės, Lietuvos kariuomenės Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino štabo bataliono garbės sargybos kuopos vadas kapitonas Arnoldas Stasiūnas minė šventinėje rikiuotėje Lietuvos Respublikos Seimo nepriklausomybės aikštėje. Mūsų kraštietis žygios garbės sargybos kuopos priekyje, paskui save vesdamas tris karius, nešančius Lietuvos Respublikos trispalvę, istorinę ir kariuomenės vėliavas. Kas kraštietį Nerijų Jakubauską sugražino namo? Trauka gimtajam kraštui, tėvų įskiepytos vertybės ir meilė Lietuvai, kraštietį Nerijų Jakubauską sugražino į Kėdainių rajoną. Prieš 1,5 metų visam sugrįžęs iš užsienio, jis Kėdainiuose įkūrė nuosavą verslą – o Pelėdnagiuose atidarė nemokamą sporto klubą, kur padeda treniruotis visiems norintiems. Šiame numeryje ir įdomus susitikimas su žinomu žurnalistu, filosofu, politikos komentatoriumi, socialinių tinklų veikėjų Pauliumi Gritėnu. Apie sudėtingus dalykus – politiką, viešumo kainą, žurnalistikos ydas, nepasitikėjimą, nuomonės formuotojus ir save – paprastai ir suprantamai kiekvienam iš mūsų. Greta išvardintų rašinių rasti ir kitas žinias apie tai, kad rajoniai pabaiga eina pirmasis šių metų bulvesodis. Kaip dailės mokyklos mokytojos paminėjo kovo 8-ąją, kokią akciją tądien surengė policijos pareigūnai ir policijos rėmėjai, rajone vėl auga sergamumas gripu. Kovo 11-ąją Kėdainiuose uždarytose erdvėse nevyks šventiniai renginiai. Visa tai ir dar daugiau rajono naujienų bei daugybė įvairiausių skelbimų rasite laikraštyje Kėdainių mugė. Antradienio kovo 10 dienos rinkos aikštės numeryje skaitykite. Netrukus Kėdainiai turės dar vieną gražią erdvę – tvarkoma apleista ir šiukšlynų paversta teritorija tarp Skongalio gatvės paminklo ir Vaivorykštės tilto. Dėl epidemijos Kėdainiuose nevyks kovo 11-osios renginiai.
Aktualijų skiltyje skaitykite žinomų kėdainiškių mintis apie Lietuvą, mūsų kraštą ir jo pasiekimus, o taip pat kokių reakcijų policijos pareigūnai sulaukė iš kėdainiečių, kurioms tarptautinę moters dieną kelyje dalyjo ne baudas ar įspėjimus, o gėlių žiedus. Rubrikoje Ties riba skaitykite apie praėjusią savaitę Nevėžyje įvykusią nelaimę, rastus žvejų skenduolių kūnus. Taip pat sužinosite, kur Kėdainių rajone ėmė siausti ilgapirščiai. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštėje ir karščiausias naujienas sužinosite pirmieji. Gražiausia pavasario šventė pasitinkame tradiciniu, jautriu ir prasmingu koncertu, skirtu mūsų svarbiausiam žmogui, mamai. Gegužės antrą dieną Kėdainių arenoje Kastytis Kerbedis, Inga Valinskienė ir Vairas, Žemaitukai ir Lauros studija, vaikų pop choras Skambantis perliukas. Pražydę muzikos garsai skambės jums mūsų brangiosios mamos. Bilietai Ticketmarket. And oh, have I done too much, said too much, your silence makes me so invisible, untouchable, but that's... Padėkite nematomiems tapti matomiems. Suteikite galimybę vienišiems senoliams rasti bendramintį pokalbiams telefonu. Daugiau sidabrinelinija.lt. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose, kad ir kur bebūtumėte, visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 valandą per Baltikum TV. Jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu. Arba tiesiogiai internete.